akimirkos perdodu visas vadeles vyrams. Raidė D. D, kaip degtukas. Kaip degtukas. Jūs tai ar pasiruošęs? Pasiruošęs. Gabrielė. Pasiruošęs. Aušra. Taip. Simai, jo, visada. Gerai, 3, 2, 1, laikas tiksi. Lietuvos muzikos grupė. Dinamika. Kūno dalis. Delnas. Skaičius. 10. Ginklas. Durklas. Giminaitis. Dėdė. Sudurtinis žodis. Dėdeklė. Sporto šaka. Dartai. Lietuvos miestas. Lietuvos degučiai. Maisto produktas. Duona. Duona, teisingai. 9 teisingai atsakė. Greičiausiai, kad teisingai. Dedeklė, taip sakėt, dedeklė. Sudurtinis žodis, o dedeklė kas? Nu, kur deda? Dedeklė, bet kur čia nėra... Kas netinka? Dedeklė. Ne, nu ko jūs pyksta dabar ant manęs? Viskas tinka, tik tai 9 teisingi atsakymai. Netinka tai, kad nebuvo 10, va tik tai tiek.